Į Seimą atvykęs Kęstutis Pūkas sako, kad jo advokatė dar prieš metus nusipirko bilietus į Argentiną. Dėl to šiandien jo apkaltos svarstyti negalima. Ar šita priežastis svarbi? Nukelti? Ne, aš manau, kad tai nesvarbi, nes bilietai pirkti penktą dieną, jau žinant, kad ta apkalta bus. Sausio penktą dieną pirktas bilietas į Argentiną. Turi vykti Seimo darbas, o nemokami pinigai žulikėliui, kuris bando apgauti visą Seimą ir visą valstybę. Pats Pūkas savo norų sako neatsistatydins. Kodėl nepasitraukite, jeigu nesvarbu? Čia principo klausimas. Aš nesu padaręs jokio nusikaltimo. Jokio, absoliučiai. Negi tai, ką kaltina, tai pažeidimo klausimas. Ir dabar man, žinai, užpuola ir aiškina, kad aš padariau kažkokį tai blogybės, nu aš jį nepadariau. Bet tai galbūt ramiau pačiam pasitraukti? Žiūrėkit, kas yra kovotojas, žinot? Aš kovoju daug metų ir ne tik už savo gyvenimą. Tačiau Pūko noras kovoti dėl kėdės Seime staiga išgaruoja, kai Seimas nubalsuoja, kad reikia nedelsti ir apkaltą pradėti be kauniečio advokatės. Matydama susidariusią situaciją, kokie sukelti ažiotažai, tai noriu pateikti Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkui Viktorui Pranckiečiui atsistatydinimo pareiškimą. Šiaip gerai, kad jis priėmė tokį sprendimą, bet reikia suprasti jo motyvus. Jis be apkaltos, bet kada gali kažkur dalyvauti. Turėdamas apkaltą, pagal likšiolinį reglamentavimą, jis nebegalėtų kur nors kandidatuoti. Tai va, tokie jo motyvai, o daugiau tai gerai. Nu, nebuvo man mielas kolega. Pareisim atgal, jeigu norėsi. Kandidatuosi dar? O kodėl ne? Visos galimybės yra. O man atbalsuos už jūs? O tai ir pažiūrėsim. Labai geras žmogus yra. Aš jo kaimynas. Apkalta buvo bereikšmė. Bereikalingai nebuvo. Kodėl? Senas dėdas. Koks tai yra seksualinis priekabiavimas, dėl ko? Senas dėdas. Man. O seniai jau nepriekabiauja, ar kaip jis? Aš tai ne. Man. O jis? Pažiūrėt galima. Tai kad jis apsijuokė tos mūsų Pūkas, o tenai, žinokit, nepatogu ir klausyt, kaip ten darosi. Jeigu daug nekalbėtų, nečiupinėtų, sėdėtų keturis metus, reiškia, kas tai buvo. Nelabai gerai, kai jisai šitai prisistatė kaip parlamentaras, o elgėsi priešingai, pavyzdžiui, nerodo nei visuomeniai, nei jaunimui, ypač tos jaunos mergaitės, kurios pas jį pretendavo į darbuotojas ir padėjėjas. Kiauliškai tiesiog pasielgė, kito pasakyti nieko negaliu. Užtenka jam pinigėlį. Pūkas savo ruoštų dar purto prokurorai įtariantį seksualinių priekabiavimų ir netinkamų ginklo laikymų. Pūkas Seime pakeis buvusi dainininkė Ona Valiukevičiūtė. Reporterė Dovilė Sabutaitė, Vilnius.